Mūsų šeštadieninė mokyklėlė yra mini vaikystės sodas. Joje dirba vaikystės sodo pedagogai, o veiklos spindi vaikystės sodo veiklas. Ir žinoma, viskas vyksta vaikystės sodo klasėse. Šeštadieninėje mokyklėlėje kiekvienas vaikas perina tris veiklų centrus. Pirmoji veikla – draugystės ratas. Jame įgyvendinama kimočio emocinio intelekto ugdymo programa, kuri yra labai įvertinama ir vaikų, ir tėvų, ir duodanti puikių rezultatų. Antroji veikla – mažasis mokslininkas. Kiekvieną šeštadienį vis naujas eksperimentas. Tai gali būti ir iPad'o aplikacijos, kurios yra labai populiarios. Jos būna tik edukacinės, prasmingos, teminės ir kontekstinės. Ši veikla dažnai kelia nuostabą. Tokie maži, o jau eksperimentuoja. Tikrai taip. Trečioji veikla – mažasis kūrėjas. Vaikai, kurie per pojūčius, menas yra pajaučiamas plačia, visuminė prasme. Kuo mūsų šeštadieninė mokyklėlė ypatinga? Tuo, kad jau po kelių šeštadienių vaikai verčia tėvus iš lovos ir pastebėjome, tėvams sunkiau atsikelti nei vaikams. Ką dar mes matome? Mes matome, kad vaikai nenori išeiti. Net ir pasibaigus šeštadienio užsiėmimams, jie lieka žaisti ir prašo neiti namo. Kiekvienas šeštadienis šeštadieninėje mokyklėlėje viskas nors nauja, nes niekada nebūna tos pačios veiklos, tačiau taisyklės išlieka tos pačios ir tai sukuria vaikui testinumą, ko labai reikia iki mokyklinėme amžiuje. Vaikystės sodo šeštadieninių mokyklėlių vaikai laukia, nes kiekviena savaitė yra netikėta ir kupina žavių atradimų.